Yes, yes, tikėjau, yes. Gerai, blėt, aš dar tik pratinus. Labas vakaras, pasisveikint pratinusi, sunkiausia dalis pasisveikint. Gerai, šį kartą su jum nesisveikinsiu, nes man nesigauna. O gal ir pasisveikint, tai sveikinamės ar ne? Nu ir nesisveikinam tada. Gerai, tai tave pasveikinam su gimtadieniu. Kiek tau dabar jau, 14? 16 su jo. Ar 18? Sakyk, kiek tau metų su jo? 19. Džiaukis, blėt, jeigu nebūtų buvę, tai nebūtum koncių gavęs. Gerai, padarom tada įdomiau. Kadangi gimtadienio tau proga, šiandieną tu laimi kiek? 19 koinsų. Turėjai sakyt 100. Aš te paruošiau jau prieš video, čia kaip tam buvo, blėt, kur senukas. Pabarbenu, tu atidarai duris. Aha, atidarysiu. Aš sakau, labas. Vilkas, pakartojam. Pamiršau. Nu, kiek tu šiandien turi koinsų gauti? Ką sakyt? Gerai, 19 koinsų gauni, gerai? Gerai, 100 gauni. Nu, neužpisk, nahui, aliu, blėt, ir taip sunku. Gerai, hebra, dabar editoriau, tu truputėlį apsiramink, gerai? Ne, gerai, ne, koinsų apsigalvojim, neduosim, padarysiu aš jam betlą, padarysiu tau betlą ir pakompensuosiu. Gerai, kuriam betlą, dovanų gimtadienio proga, tau bus taip. Įdėsim šitaip. Čia didelį įdėsim betlą, žiūroj. Taip, ir darom grupinį režimą. Viską dalinsimės per pusę. Darau privatų betlą ar važiuom. Nu. Rašo insufficient funds, ne. Užbugino tau? Aš tau dovanų pakūriau betlą, aliau. Tu ne fundinė. Ką čia per gimtadieninis video? 500 ant kortos. Tu ne fundinė, tu jo. Ai, aš pamiršau apmokėti. O dabar publika, pereinam prie rimtos temų, šiandien mes rizikuojam. Intensyvios muzikos editoriau šitą, blėt, pohui, kas bus, tas bus. Gerai. Pohui, šiandien Apex'ai laimėjau, už Apex'us turim pulin. Mhm. Viską dalinamės čia. Ai. Gerai, pohui. Dar kažkas. Ai. Jo, man atspengia ausysa. Nu, 10% peilis. Galim kažką? Negalim, ble, dar vieno šansą. Aš negirdžiu intensyvios muzikos fone, ble. Ne, nesiseka. Editoriau, greitai pajunk intriguojančių efektukų. Davai, naktų, važiuom. Intriguojantys efektukai. Ai, tu naktį, seni, kai kevysta. Maksimalus režimas, užsukam efektų. Kas čia? Aik tu, na. Kai vyksta vakarėlis. Nu, prašau, dabar tai bus. Ui, nei! Aik tu, viskas. Blet, man atsilpa pasidarė. Per tautas į banas gimtadienio dovanas, blet, pažiūrėk. Minus 4 ir ką man tau dabar dovanot, blet, už tai? Gerai, techninė pertraukėlė, aš jam pervedu dovanų 100. Tai, kad būtų linksmiau, mes padovanojam dar po 5. Nedovanojam, užtenka šiandien visiems tų dovanų, blėt. Nu, kur? Bet pakur tokį betlą, kad laimėt? Tai stengiu. Tai pasisteng stipriau. Į priešų komandą prisijungiau. Eik, panacho. Važiuojam. Nu, dabar tau pizda bus. Ai, ui. Nepraėjo. Gerai. Ar atimsim iš tas gimtadienio dovaną? Ui, peilis! Bomba, jau gerai. Gerai. Blečiai. Pašyrimo. Nelabai. Apskėmino, karo čia draugą. Ui, stok. Bomba. Saulės energijos piūksnis. Prašau. Nu va ir prašom. Va. Dar įmanoma? Ui, dar įmanoma tikrai. Ir gaunasi taip, kad... Neįmanoma. Jo, nice, gerai tvarkelį. Gerai, mes sugrįžom truputį per balansą, galim dar kažką mėginti. Abjūzino, karočiu, neįdoksiu. Nuskemino, karočiu. Pervedė koinsų, karočiu, ir iš tų savų koinsų dar pakėlė.
Taip, darom šiandien rizikingų mažų keisų. Džiuseriai, propenatoriai, dragon lorai ir tiesiog dyglų keisų. Gimtadieninis betlas number 2. Pažiūrėjom. Jau matau, blazes man stovi. Jau kažkas turi būt. Tai tu girdi gimtadieninį, pahaipink, neliūdėk. Jeigu laimėsim, mesiu dar. Tai važiuojam, na. Nori, saikonsi. Blėtik. Kažkokią prastų žingsnių pradėjom, atėjom ir kažkaip suvėlėm su tuo grupiniu betlu čia. Ne. Gal čia prieš kažkokį... Sprašau, dragon loras, tikrai įmanoma. Blėt, kokį šį būdą jis ištraukti. Tai dabar... Čia visi dyglas vandė? Jo, visi dyglai. Pirmas geras keisas. Okei. Okei, neblogai. Ir pašėri, ir pulas, labai neblogai. O, blėt. O, blėt. Oi. O. Apisai. Nu tai va, karo, čia tokie ir betlai. Jau man čia atrašo rajono kunigas, jau žiūri betlus, kaip prapisinėjau. Ką tai reiškia? Kad reikia panaudot koduką sėkmė. Jeigu žiūri keisus betlę, tai prašau, Livijau ponas, ar jūs panaudojot koduką, jeigu ne. Tai dar ne vėlų padaryt. Užeiname į apdovanojimus, įvedam koduką ir galima gauti nemokamų keisų, šito nepamirštam. O dabar truputį ramiau. Pabandom vienas prieš vieną tokį betlą. Yes, tikėjau, yes. Aš jaučiau susikaupimą, gerai, gali būti, nebent dabar ištrauks tą vakar, verksiu. Gerai, neištraukė. Baik. Ohui. Gražu, plus 50, priegodas. Yes, stok. Ai, tas, ta pompa 100 kainuoja. Šis kažkuris kainuoja daug, bet nepamenu kuris. O, nice. Ne, nieka. Galėtų bent pašerti. Nice. Gražu. Gerai. Gražu, labai gražu. Nice, tobulo. Nice. Wow, nu, gražu. Comebackas iš karto jau įdomiau. Dar vieną parizikuojam ir jeigu imam, tada dovanojam visiems draugam coinsų ir bandysim kartu kažką. Tokį vienas prieš vieną. Čia jau įdomus pikas. Čia papi munienio. Stok. Praeit galėjo. Eik tu nahui. Nebent back rambita. Tu... Ojejejej. Nebent karambita, dabar karambita. Gerai, parizikuojam, kas bus. Peilis. Du dvam. Bomba. Labai gerai štuka. Dar viena olina. Be didelius, iš didelių, paskutinį. Va tokį. Du prieš du. Guys, I go suicide after this, okay. Labai gerai. Plauk, parisėti. Tu nakui. Ne, nakui, tai akiu galėjau duoti bybę. Dar galiu. Dar vienavau, bet šitas keisas paskutinis. Plauk. Prapisam per porą šimtų. Eik tu nahui ir prapisum. Nu ir nahui, kurva. Tai va ir gimtadieninis, blėt. Nu ir ant nuliuko, kur čia dar susirenku, reik beką, tada ir paskutinį betlą. Upgraderį. Už 2K. Upgraderį max.
2 procentų. Ne, ne, apsimt. Įmanoma. Oj. Nahui. Eik tu nahui. Bombinis video, daugiau tokių pergalių. Viso gero. Like, subscribe, ačiū, kad žiūrėjote.